Sveiki, mano vardas Gintenis ir nuo šiol retkarčiais YouTube'ės kanale autoplius.lt matysite ir mane, pasakojantį jums apie naudotus automobilius. Na, o šiandien Autoplius apžvalgoje jums papasakosime apie iš tolo krosanais kvepinti Citroen C-Crosser. Pradėkime nuo keleto faktų. Visų pirma, tai tikrai nebuvo pats populiariausias parduodamas Citroenas. Šito modelio buvo parduota tik tai 2050 vienetų. Įsivaizduojat, kaip tai yra mažai? Ir antras faktas, tai yra pirmasis automobilis, kurį gamino japonai ir pardavinėjo po prancūziškų ženklų. Negi nespėsit, kokio automobilio analogas čia yra. Pasižiūrėkime šoną. Visos automobilio linijos, tiek nukirstas galas, tiek viršaus linija, tiek visas priekis, išskyrus, aišku, lempas, iki kurių mes daeisim, yra panašus į Mitsubishi Outlander. O dabar pasižiūrėkime iš galo. Jeigu netingit, atsiverskit šalia esančiame internetinėme tabe Google, susiveskit Mitsubishi Outlander ir pasilyginkit su šito automobiliu. Viskas. Lempų linija, netgi šitie atšvaitukai bus lygiai tokie patys kaip Mitsubishi Outlander. O jeigu aš uždengčiau šitą ženkliuką ir šitą užrašą, skirtumų praktiškai nerasi. O dabar pasižiūrėkime iš priekio. Na, o priekyje atsiskleidžia pagrindiniai automobilio skirtumai. Visa juosta sulieta su Citroen ženkliuku, aišku, yra visiškai kitoks nuo Outlander dalykas. Ir, aišku, lempos, nes Outlanderio lempos yra mažesnės, o šitos yra didelės ir palgesnės. Bet priekis yra vienintelė ir pagrindinė vieta, kur skirtumas bus labai aiškus. Iš šono ir iš galo žiūrint nesuprantant akis, turbūt galėtų ir nepastebėti. O dabar pasižiūrim, kas dedasi salone. O salono, kaip jau įprasta, Autoplius apžvalgose pradėkime daryti nuo bagažinės. Bagažinė pakankamai didelė. Turim, nors dabar pilnai nelenksim, turim atsilenkimą štai čia, kad būtų patogiau įsidėti daiktus, bet dabar, kad mes nesulaužytume subraižyto jau ir tai buferio, nelenkime iki galo, tačiau tai galėtų būti labai patogus dalykas pasidėti savo daiktus, iš kurių galbūt galėtumėte labai patogiai susikrauti tam, kad tilptų kuo daugiau daiktų. Tam, kad šitą uždangalą galėtume traukti patogiai, turėtume, aišku, prieš tai pasislėpti savo diržus ir tada viskas vyksta pakankamai gerai. Gaila, kad anoj pusėj šitas dalykas yra nulūžęs, tai mes jo negalim paslėpti. Šitas automobilis yra septynvietis ir galim atsilenkti papildomas dvi sėdynės, tik tai tada, aišku, jau nelabai yra vietos kojom ir absoliučiai nebėra vietos jūsų lagaminam. Bet aišku, kiek mes važinėjom septyniese. O jeigu ateina tokia akimirka, kad nusipirkot naują šaldytuvą ar naują skalbimo mašiną, tai su šito automobiliu tai neturėtų būti labai sudėtinga padaryti, nes atsilenkus šitą dalį bus labai patogu įdėti, o atsilenkus sėdynės, mes turėsim išties daug vietos. Jos susilanksto pilnai. Arba gali būti kaip staliukas keliaujančiam šalia. Dabar sėdžiu pats už savęs. Mano ūgis yra 1,84 m. Tai, nu, kojom vietos man praktiškai pakanka, judint galiu laisvai, bet jau mažiau nebesinorėtų. Galvai vietos irgi tikrai labai daug. Čia yra labai dažna, ypač prabangių SUV ir naujų problema su coupe cable. Tai šito vietu mes šitos problemos neturim. Turim dėtuvių savo laikraščiam, jeigu dar tokius skaitom, ir buteliam. Turim galimybę atsilenkti sėdynės ir sėdėti žymiai patogiau, jeigu nieko neturim įsidėję gale ar neturim kitų keleivių, kas yra labai faina. Na, o sėdėdami patogiai gale, dar galim išsitraukti ir porankį ir susidėti netgi du podelius. Ok, priekyje pirmas dalykas, kas krenta į akis, tai vairas. Tikėjausi tikrai prastesnės kokybės, bet apsiūtas yra pakankamai neblogai ir malonus liesti ir kokybė netgi atrodo nebloga, ko nepasakytum apie kitas interjero detales. Labai subraižytos visos plasmasės, tiek čia, tiek ant panelės, tiek ant durų kai kur, tiek apsidėvėjusios labai sėdynės. Per 13 metų tai vyko, tai klausimas, ar jos buvo labai kokybiškos. Vien bėgių rankeną galima pamatyti, kiek stipriai yra nutrinta. Apskritai tai interjeras, kaip ir visas kėbulas, primena Outlanderį. Ratukai tokie patys, ekranas toks pats, vairas iš esmės uždengų ženkliuką irgi būtų lygiai toks pat. Na, o dėtuvių turim tikrai nemažai. Turim 1, 2, 3 ir ne čia esanti 4 podelių laikiklius. Turim vieną dėtuvę telefonui,
labai patogi, bet tikėtina, kad stipriai užgazavusis išslys iš tos dėtuvės. Nu, bet aišku, šitą reikia patikrinti ir be to visi, juk mes telefonus vežiojamės dažniausiai jau prisisegę čia su savo magnetiniais laikikliais. Gamintojai pagalvoja apie praktiškumą. Viena, dvi, trys dėtuvės. Tai savo asmeniniam daiktam vietos tikrai rasit. Kitas pakankamai smagus momentas, kai vairuojant neturit kur pasidėti alkūnės, o porankis visgi į priekį šiek tiek išsitraukia ir alkūnė pasiekia tą porankį ir sėdėti tam pažymiai patogiau. Dar vienas malonus momentas, tai yra vienas iš labai retų Citroenų varomų keturiais varomais ratais. Jie gali persijungti čia į 2 varomus, 4 varomus arba sublokuotus 4 varomus. Tiesa, būtent šito automobilio 4 varomi ratai jums, na, padės išvažiuoti iš sunkiau pravažiuojamų miško keliukų arba žiemą padės prie jūsų daugiabučių užvažiuoti ant bortelio. O didesnės bekelės funkcijos jie šitas automobilis tikrai neatliks. O jeigu norėsit pasišildyti savo stubinaitę, tai turėsit biškį pasistengti, nes surasti, kurioje vietoje yra sėdynių šildymas, yra pakankamai sudėtinga. Turėsit pasitraukti savo sėdynį į šoną ir tada pamatyti mygtuką, kuris jums leidžia savo stubinaitę šildyti stipriai arba biškį. Pagrindinis dalykas, kuris man užkliūna vairuojant šitą automobilį, tai yra jo valdomumas. Automobilis yra ant tiek minkštas, kad net, va, truputėlį sukiojant vairą į šonus, visas automobilis jau linguoja į visas puses, kas reiškia, jeigu per dideliu greičiu į kokį nors, ten sakykime, 90 laipsnių posūkį įvažiuosit, tai gali būti, kad slysit ir slysit stipriai ir slysit arba kur nors į griovį, arba į bortą ir tas posūkis bus ne 90 laipsnių, o 30 ir minus 2000. Tai šitoje vietoje reikia būti atsargiu. Bet yra toks magiškas trikampis – valdomumas, stabilumas ir minkštumas. Tai minkštumas yra ultra geras, vien dėl to, kad stabilumas yra ultra prastas. Tai netgi įvažiuojant specialiai į duobę su tokiu automobiliu, ta duobė absoliučiai nesijaučia. Nei per stuburą, nei per rankas, nei per kojas. Jeigu planuojat, sakykime, tokį automobilį įsigyti tolimom kelionėm, tai gali būti tikrai labai geras daiktas, nes jis absoliučiai nevargina. Bet jeigu mėgstat staigius posūkius, greitą važiavimą ir manevringumą mieste, tai šitas automobilis turbūt bus ne jum. Turim 6 bėgių greičių dėžę, kas lemia, kad mes turim ir labai geras sąnaudas. Pavyzdžiui, su 4 bėgiu važiuojant 80, mes turim tik tai 2100 apsukų. Jeigu įsimetam 5 bėgį, jau turim 1900. Jeigu įsijungsim 6 pavarą, dabar to daryti negaliu, persirikiuosiu atgal. Jeigu įsijungsim 80 greičiu 6 pavarą, mes turėsim tik tai 1500 apsukų. Kas lemia? Labai mažas sąnaudas. O pati greičių dėžė funkcionuoja pakankamai gerai, bėgiai mėtosi sklandžiai, sankaba taip pat minasi labai minkštai. Turiu paminėti ir tai, kad labai didelis priekinis langas ir nepaisant to, kad statramčiai pakankamai stori, matomumas tikrai yra geras, nes mes sėdim labai aukštai, dideli šoniniai langai, dideli veidrodžiai, didelis galinis langas, didelis netgi šitas veidrodėlis, kas lemia gerą matomumo gale, bet iš esmės priekį esančio vaizdo neuždengia. Ir aš sėdžiu žemiausiai įmanomai pozicijai. Galėčiau netgi kėdę pasikelti dar aukščiau, kada mano matomumas pagerėtų. Bet kadangi aš įsivaizduoju, kad esu sportinio automobilio vairuotojas, aš aišku taip aukštai nesėdžiu. Padangos šiek tiek garsų ir duoda, bet manau, kad čia yra padangų problema, bet pačio automobilio garso izoliacija, atvirai pasakysiu, tikėjusi, kad bus prastesnė. Nes tiek susikalbėt galiu labai patogiai ir girdžiu savo keleivius, vat kaip prieš tai važiavau, tiek galiu savo ramiai išsijungęs muziką pagalvoti ir negirdžiu nei variklio, nei kažkokių kitų aplinkinio transporto skleidžiamų garsų. Tai čia dedu plius. Tai sveiki, Rimvydai. Eilinį kartą atvykom į jūsų R2L servisą, susižinot apie apžvelgiamą automobilio problemas. Tai gal pradžiai mums papasakos apie pagrindinės kažkokias, tai vat šito modelio problemas. Citroen C Crosseris tai yra toks įdomus automobilis, netipiškas Citroen automobilis, dėl to, kad jis gamintas yra kaip ir Peugeot 4007 ant Mitsubishi Outlander bazės. Ir todėl, nors atrodo prancūziškas automobilis, tačiau jeigu jūs sėsite automobilio vidų,
tai nepajausite, kad čia Citroenas. Nors iš išorės ženklai priekyje ir automobilio gale tikrai yra. Ir remiantis šituo, vadinkime, kaip pagrindu, galima pasakyti, kad šis automobilis lyginant su kitais Citroenais yra gerokai kokybiškesnis, tačiau mažai išskirtinas kaip automobilis, kaip Citroenai dauguma turi tam tikras savotiškas būtent Citroenui skirtas savybės. Tai jo kokybė gera, pravažumas yra neblogas, nors provėžo, vadinkim, tai yra aukštis nuo iki dugno yra mažesnis negu kitose subtipo automobiliuose. Ir su juo gal gana patogu važiuoti kokybiškai žvirkeliais, tačiau į bekelę su tokiu automobiliu geriau nevažiuoti, todėl tai daugiau yra šeimos automobilis, kadangi dar papildomos sėdimos vietos yra, galėtų yra 7 vietų automobiliukas. Ir geriausiai tinkamas eksploatuoti asfalto arba miesto įvairių sąlygų. Automobilis nėra labai ekonomiškas, jame naudojamas 2,2 litro turbo dizelinis variklis iš automobilių Peugeot. Ir važiuoja jisai labai neblogai. Šių automobilių varikliai yra tikrai kokybiški. Yra tik tai viena tokia bendra bėda, ką pastebi ir naudotojai šių automobilių, tai yra alkūnio veleno galinis riebokštis. Ir kai pradeda leisti šito automobilio alkūnio veleno riebokštis, tai paprastai bėga gana smarkiai ir tai gali netgi pakenkti mechaniniai automobilio sankabai. Gali atsirasti praslydimas. Toliau, žinoma, jeigu pravažiuoja daugiau negu 150 tūkstančių kilometrų, jau gali prasidėti ir generatoriaus problemos, gedimai ir starterio, vadinkime, gali tekti juos perrinkti. Bet šiaip, variklio stūmoklinė grupė, turbina ir kiti visi mechanizmai veikia pakankamai patikimai. Jeigu kalbėti apie šio automobilio pavarų dėžė, jis naudojamos dviejų tipų pavarų dėžės. Viena tai yra mechaninė šešių pavarų dėžė ir antra automatinė, taip vadinama DSG, tai yra mechaninė su elektroniniu valdymu pavarų dėžė ir su dviguba sankama. Tai mechaninės dėžės labai patikimos, o tos elektroninių valdymų DSG dėžės visgi pradeda gesti elektroninė dalis, pravažiavus ten irgi panašiai 200 tūkstančių kilometrų, ne visiems automobiliams, kai kuriems tik tai. Ir remontas, žinoma, yra labai brangus, praktiškai iki 2 tūkstančių eurų kainuoja pavarų dėžės remontas, kadangi jie tenka ardyti. Va, toliau dar viena problemėlė turbūt yra su sankabomis šito automobilio ir DSG dėžės, kur uždėtos taip pat. Velkant priekabas ar namelius, kartais tai automobiliukas pakankamai stiprus šeimininis, visgi kartais neatlaiko dvigubą sankabą DSG dėžės ir tada remontuoti iš tikrųjų pakankamai brangu. O eksploatuoti automobilį jau su priekaba reikia žemesniem pavarom bėgėjantis, na, tiesiog ramiau važiuoti, atsakingiau vairuoti ir tada patikimumas pakankamai geras. Toliau, jeigu kalbant apie kaip čia, vedančiuosius ratus, tai yra 4 varomų ratų automobilis, ekonominių režimų tik tai priekiniai ratai varomi. Antras režimas yra, kada sistema pati pasirenka, kiek turi būti varantieji priekiniai, kiek galiniai ratai. Ir trečias variantas užblokuota, vadinkime, sublokuota priekinė su galinė pavara ir 50-50 procentų perduodami būtent variklio gale ir į priekinę, ir į galinę ašį. Pakaba yra pakankamai paprasta, priekinė Macpherson, galinė svirtinė nepriklausoma pakaba, pakankamai patikimus, pakankamai ilgaamžiškos, remontuoti reikalingai, keičiant, vadinkime, tik tai jau po didelio pravažiavimo, arba jeigu eksploatuojate labai dažnai žvirkeliais, ar vadinkime, blogos kokybės keliais. Na ir stabdžių kaladėlės, tipinės diskiniai stabdžiai, patogios eksploatavimui ir pakankamai patikimos. Apie šį automobilį kažką daugiau blogo pasakyti negaliu, nes šis automobilis servisuose labai retas svečias, kaip ir Lietuvos keliuose. Nėra mėgstamas automobilis, ir jeigu kalbė dar apie vairavimą truputėlį, tai važiuojant didesnių greičių, pasukamumas yra per mažas šito automobilio, kadangi praktiškai jūs pasižiūrėsite, visas variklis ir pavarų dėžė yra už priekinės ašies, į priekį pasistumus. Todėl tas svoris persineša į priekį ir vairo suktelėjus, kad ir staigiau didesnių greičių važiuojant, virš 120, jis lygi ir sureaguoja šiek tiek pavėluotai. Pajaučiu šiandien šitą
Sakykime, kadangi tai yra prancūzas, tai daugam Prancūzijoje siejasi automobiliai su elektronikos problemų. Ar šitas irgi dažnai turi elektros problemų kažkokius? Vartotojų jau pastebėjimuose yra šiek tiek elektronikos problemų susijusios su stabdžių sistema. Blokavimo, vadinkime, tą ABS sistemą, tas, kas susijęs su elektroninė stabdžių sistema. Kitose sistemose klaidų nepastebėta. Tikrai mažiau negu tipinėme Citroenė elektronikos. Negu mes įsivaizduojame. Negu mes įsivaizduojame. Na, mėly bičiuliai, šiandien apie šitą prancūzišką kruasaną tiek ir te papasakosim. Na, o jūs spauskit subscribe, paspauskit tą gražų varpelį šone, kad girdėtumėt, kada mes įdedam naują apžvalgą. Jeigu norit pamatyti senesnių, užeikite į mūsų kanalą ir surasit. O aš atsisveikinu, iki pasimatymo kitoje apžvalgoje. Iki!